Stati attenti, promozioni iniziano stasera. 2000 metų Vatikanas rinko įrodymus apie piktąjį. Dabar Šėtono planas bus atskleistas. Jis paliko mums pėdsaką ir dabar mes turime jį surasti. Dabar tu vienas iš mūsų, Dievo karių. Kodėl Šėtonas pasirenka vieną žmogų, o ne kitą? Staigmena! Tėti! Kaip tu čia atsiradai? Eikš, jis gali pasirinkti bet kurį. Tai, ko tave mokė Biblija, yra tiesa. Didžiausias pavojus gresia ne tavo kūnui, bet sielai. Širdelė, Viešpats tave lydės. Kažkas artinasi. Ir nutiks kažkas blogo. Jis tau padės, vaikeli. Šį rugpjūtį. Šis procesas niekad nebūna lengvas. Dieve mano. Tėti, prašau, gelbėk. Pasirodyk. Prasidės. Galutinė kova. Tai prisikėlimas, tai antikristas. Tarp dievo ir velnio. Pasakyk jiems, kad aš esu čia. Vatikano įrašai.